skaitome apreiškimo knygos 15 skyrių. Jame aprašomi įvykiai po trijų angelų žinios paskelbimo. Tai paskutiniai žemėje vykstantis įvykiai. Apibendrintai atskleidžiamos septynios paskutinės negandos, kuriomis išliejamas dangiškojo tėvo pyktis. Nebėra jokios malonės. Jeigu šiuo metu teismai vyksta su malone, dar yra galimybė suvokti savo kaltes, atgailauti ir pasikeisti, tai paskelbus trijų angelų žinę, Dievas baus žemės gyventojus be jokio pasigailėjimo. 15 skyriaus 1 eilutė. Aš pamačiau danguje dar vieną didį ir nuostabų ženklą. Septynis angelus turinčius septynias paskutinės negandas, nes jomis išsibaigė Dievo rūstybė. 2 eilutė. Aš išvydau tarsi stiklo jūrą, sumaišytą su ugnimi, ir žmonės, kurie buvo pergalėję žvėrį, jo atvaizdą ir jo vardo skaičių, stovinčius su Dievo arfomis ant stiklo jūros. 3 eilutė. Jie giedojo Dievo tarno Mozės giesmę ir avinėlio giesmę. Didingi ir nuostabūs tavo darbai viešpatį, visą gali Dievę. Teisingi ir tikri tavieji keliai, tautų valdovę. 4 eilutė. Kasgi nesibijotų viešpatį ir negerbtų tavo jo vardo, juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamos puls veidų prieš tave, nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. 5-6 eilutės. Paskui aš regėjau, atsidarė liudėjimo padangtė šventikla danguje ir išėjo šventiklos septyni angelai su septynėmis negandomis. Jie buvo apsivilkę tyra spindinčią drobę ir persijuosi per krūtines aukso juostomis. 7 eilutė. Viena iš keturių būtybių padavė septyniems angelams septynis aukso dubenis, pilnus gyvojo per amžių amžius Dievo rūstybės. 8 eilutė. Šventikla prisipildė dūmų nuo Dievo garbės ir galybės, ir niekas negalėjo išėmti šventiklon, kol nesibaigs septynių angelų septynios negandos. Jonas mato pasiruošimą septynių negandų išleimui. Pirmoje eilutėje ir nuo penktos eilutės kalbama apie šventyklą ir parašomuosius darbus negandoms išlieti. Antroje ketvirtoje eilutėje aprašoma stiklo jūra, kurią jau matėme apreiškimo knygos ketvirtajame skyriuje ir ant jos stovintis išgelbėtieji. Apie septynias negandas yra skirtingas supratimas. Vieni sako, kad jos jau buvo išlietos praeityje, kiti mano, kad tai bus paskutinėmis dienomis. Ką iš tikrųjų norėjo atskleisti viešpats, parodydamas Jonui šiuos reginius. Kaip jau sakiau, vyksta pasiruošimas negandų išleimui. Jonas mato naują regėjimą – septynis didingus angelus danguje. Prieš tai ketvirtajame skyriuje jis matė atsivėrusius vartus danguje. Kitose vertimuose rašoma, kad tai durys dangaus gilumoje, trečiajame danguje, kur yra šventikla ir Dievo sostas. Dabar Jonas mato kitą regėjimą, didį ir nuostabų. Jonas mato danguje šventiklą, kurią vadina liudimo padangtė šventikla. Jis mato, kaip iš šio šventiklos išeina septyni angelai, apsivilkę tyra spindinčią drobę ir persijuosę per krūtinę aukso juostomis. Kada atidaroma šventikla? Kai buvo šventikla žemėje, niekas išskyrus kunigus negalėjo įeiti į šventiklą. O į šventų švenčiausiai jos dalį galėjo įeiti tik vyriausiasis kunigas. Šventiklo švenčiausiai atsivėrė tik mirus Jėzui, kai jos uždanga perplišo pusiau. Tarnavimas žemiškoje šventykloje yra atvaizdas to, kas vyksta dangiškojoje. Kada Jėzus numirė ant kryžiaus, tai yra baigė tarpininkavimo tarnystės pirmąją dalį, uždanga skyrusi švenčiausią dalį nuo šventų švenčiausios, Dievo galia perplišo nuo viršaus iki apačios. Visiems buvo parodytas šventų švenčiausiosios dalies vidus. Tai reiškia, kad Jėzaus auka atvėrė galimybę prieiti prie Dievo. Žemiškų kunigų tarnavimas tapo nebereikalingas. Jonas mato atsivėrusią dangaus šventyklą. Vadinasi, baigėsi antroji Jėzaus tarpininkavimo tarnystės dalis, kurią jis šiuo metu atlieka dangaus šventyklos šventų švenčiausioje dalyje. Kai tik jis užbaigs šią tarnystę ir išeis iš šventyklos, šventikla atsivers. Tik po to Jonas mato septynis angelus, kuriems paduodami septyni Dievo rūstybės dubenis. Kada prasidės septynių negandų išliejimas?
kai pasibaigs Jėzaus Kristaus tarnavimas dangaus šventykloje. Apie tai ir kalbama 5-8 eilutėse. Kol Jėzus tebėra šventų švenčiausioje, vyksta teismai su malone, nes dangaus šventykloje dar yra užtarėjas ir tarpininkas tarp Dievo ir žmonių. Kai Jėzus išeis iš šventyklos, tarpininko nebeliks, nebebus kieno prašyti pagalbos ir palaikymo. Iki to momento kiekvienas bus pasirinkęs savo likimą, amžiną gyvenimą arba amžiną mirtį. Kai bus iš vietos negandos, tarnavimas šventykloje bus pasibaigęs ir užtarėjo nebebus. Švarūs balti angelų drambužiai simbolizuoja Dievo teistumą ir teisingumą. Atpirkimo dieną žemiškoje šventykloje vyriausiasis kunigas apsirengdavo baltais šventiniais drabužiais, bet kai būdavo išvalomas deginamųjų aukų aukuras, vyriausiasis kunigas vilkėdavo paprastą baltą lininį drabužį. Tai nurodo, kad vyksta apvalymas. Angelų apranga taip pat simbolizuoja Dievo teistumą ir teisingumą ir tai, kad vyksta nuodėmingos žemės apvalymas. Jie gauna auksinius dubenis su Dievo rūstybe. Šios dubenis paduoda viena iš keturių būtybių, esančių prie Dievo sosto. Apie šias būtybės aprašyta Apreiškimo knygos 4 skyriuje. Jos padeda Kristaus tarnavimams šventykloje. Po to šventykla prisipildė dūmų nuo Dievo garbės ir galybės ir niekas nebegalėjo įeiti į šventyklą. Tai dar kartą patvirtina, kad negandos išliejamos pasibaigus Jėzaus tarnavimui dangaus šventykloje. Žemiška šventykla prisipildė Dievo šlovės, kai buvo pastatytos pašventintos pirmoji bei Saliamono šventyklos. Kai buvo atstatyta šventykla po grįžimo iš Babilono tremties, Dievo šlovės nebebuvo, nes šioje šventykloje nebuvo sandoros skrynios su malonės sostu, nes pranašas Jeremijas ją paslėpė ir iki šiol niekas jos nerado. Paskutinėje Erodo pastatytoje šventykloje Dievo šlovę atstojo Jėzaus Kristaus buvimas joje. Šiame Apreiškimo knygos skyriuje atskleidžiama, kad šventykla vėl prisipildė Dievo šlovės ir niekas į ją nebegalėjo įeiti, kaip tai būdavo ir žemiškose šventyklose. Žemiška šventykla buvo dangiškos šešėlis, padedantis viską suprasti. 15 skyriaus viduryje parodomi išgelbėtieji stovintis ant stiklo jūros ir giedantis Mozės ir Avinėlio giesmę. Žinome, kad išgelbėtieji atsiras ant stiklo jūros tik Jėzaus antrojo atėjimo metu. 15 skyriaus įvykiai vyksta iki Jėzaus atėjimo. Čia galioja tas pats principas, apie kurį kalbėjome anksčiau. Kada aprašomi labai sunkus Dievo tautai laikai, Viešpats parodo, kad jo vaikai nebus palikti be pagalbos. Nuo 2-4 eilutės kalbama apie įvykius, kurie vyks danguje po antrojo Kristaus atėjimo, kad išgelbėtieji bus danguje. Jie parodyti tam, kad palaikyti Dievo tautą negandų išliejimo metu. Taip Dievas patvirtina, kad jiems garantuotas apdovanojimas už kantrybę ir ištikimybę. Dievas duoda pažadą savo vaikams, kad jie galės atsilaikyti negandų metu, pasibaigus malonės metui. Čia kalbama apie 144 tūkstančius, kurie gyvi sutiks Kristų. Tai ypatingi žmonės, kuriems buvo patikėtas tarnavimas dangaus šventykloje, nes jie pergalėjo žvėrį, jo atvaizdą ir jo vardo skaičių. Jie nepažins mirties. Jie gieda Mozės ir Avinėlio giesmę, kuri 14 skyriuje vadinama nauja giesme. Mozės giesmė yra išėjimo knygos 15 skyriuje. Perskaitykite ją patys. Šioje giesmėje Mozė dėkoja ir šlovina Viešpatį už išgelbėjimą iš Egipto vergovės. Tai giesmė apie išbandymus ir išlaisvinimą. 144 tūkstančiai turi išskirtinę patirtį. Jie nepažino mirties, įveikė visus išbandymus, kokių niekas ir iki jų nebuvo patyręs. Taip pat bus tokia pati patirtis, kokia turėjo Jėzus, kada nugalėjo visus išmėginimus. Jie turės Avinėlio charakterį. Šėtonas neprivers jų pagarbinti jį per žvėrį ir jo atvaizdą. Jie garbins tik Dievą ir jo sūnų Jėzų Kristų. Toliau 16 Apreiškimo knygos skyriuje kalbama apie visų 7 negandų išliejimą ant žemės. 16 skyriaus 1 eilutė. Ir aš išgirdau iš šventyklos galingą balsą, šaukusi 7 angelams.
eikite ir išpilkite 7 Dievo rūstybės dubenis žemę. Viešpats atidarė savo ginklų sandėlį ir pasėmė savo rūščio ginklus, nes viešpats galybių Dievas turi darbo Chaldėjų krašte. Jeremijo 50 skyrius 25 eilutė. Argi esi kada nors išengęs į sniego sandėlius ir matęs rūšos išteklius, kuriuos taupau nelaimės metui, polimo ir karo dienoms? Jobo 8 skyriaus 22-23 eilutė. Vadinasi, Dievas turi savo įniršio saugyklą. Biblija sako, kad Jėzaus ateimo metu į žemę kris talento didžio ledo gabalai. Visa tai skirta tiems, kas atmeta Dievo malonę. Paskutinės negandos primena negandas, kurios buvo išlietos ant Egipto prieš išeinant Izraelio tautą iš jo. Skirtumas tik tas, kad ten buvo 10 negandų, o paskutinės bus 7. Kodėl? Pirmosios 3 Egipto negandos palietė visus gyventojus, tame tarpe ir izraelitus, o likusios 7 tik egiptiečius, kadangi prieš 4 negandos išleimą Dievas atskyrė savo tautą nuo kitų Egipto tautų ir suteikė jai apsaugą nuo likusių negandų. Tada viešpats ištarė Mozei: atsikelk anksti rytą, pasirodyk faraonui, kai jis eis prie vandens, ir sakyk: taip kalbėjo viešpats, leisk mano tautai eiti manęs pagarbinti. Jei neleisi mano tautai eiti, tikėk manimi, užleisiu mūsų spiečiais tave, tavo pareigūnus bei valdinius ir tavo rūmus. Egiptiečių namai, net pati žemė, kurioje gyvena, knibždės mūsų spiečiais. Bet tą dieną atskirsiu Gošeno šalį, kur gyvena mano tauta. Ten mūsų spiečių nebus, kad tu žinotumei, jog aš esu viešpats šiame krašte. Padarysiu šį skirtumą tarp savo tautos ir tavo tautos. Rytoj pasirodys šis ženklas. Išėjimo knygos 8 skyriaus nuo 16 iki 19 eilutės. Paskutinės 7 negandos bus išlietos tik ant neteisiųjų. Dievo vaikų jos tiesiogiai nepalies. Bet kadangi jie dar bus ant žemės, matydami visus baisimus, jie patirs sunkumus ir skausmą. Dievo tauta bus atskirta nuo nusidėjėlių, nes Dievo vaikai bus pažymėti Dievo antspaudu, kaip kad išėjimo iš Egipto metu avinėlio krauju buvo pažymėtos izraelitų namų durų staktos. Prieš pirmo Dievo rūstybės dubens išleimą visi žmonės žemėje pasidalins į 2 klases. Tuos, kurie turi Dievo antspaudą, ir tuos, kurie turi žvėrie ženklą. Prieš galą bus pažymėti 144 tūkstančiai tie, kurie gyvi sutiks Kristų. Visi kiti, nors ir laiko save tikinčiaisiais, turės žvėrie ženklą. Tai pasakė pats Jėzus, o jis visada kalba tik tiesą. Tai nereiškia, kad išgelbėtų bus tik 144 tūkstančiai. Jų bus labai daug. Čia kalbame apie paskutinius įvykius prieš negandų išleimą. 144 tūkstančiai nepatirs mirties iki Jėzaus ateimo. Visi kiti teisėjai bus jau mirę iki šio įvykio. Jėzus juos sugrįžęs prikels ir taip pat pasims ant dangų kartu su pakeistais gyvaisiais. Iš savo begalinio gailestingumo Dievas daugelį užmigdys iki 7 negandų išleimo. Biblija pasakoja, kad prieš potvinį užmigo ir buvo išgelbėtas Nojaus senelis, tikriausiai tokių teisiųjų buvo ir daugiau. Tai bus ir laikų pabaigoje, Dievas žino, ką jis išgelbės. Manoma, kad daugelį nusidėjėlių užmigdys ir šetonas, kad jie nepriimtų trijų angelų žinios ir mirtų nuodėmėse. Tai jau dabar vyksta. Antra eilutė. Ir nuėjo pirmasis ir išlėjo savo dubenį žemėn. Ir apniko piktos ir skaudžios votis žmonės, turinčių žvėrie ženklą, garbinančius jo atvaizdą. Pirma neganda bus išlieta ant gyvenančių žemėje, turinčių žvėrie ženklą ir garbinančių jo atvaizdą. Trečiojo angelo žinia perspėjo, kad tas, kas atsisakys priimti pirmo angelo žinę, tai yra pagarbinti vieną tikrą gyvąjį dievą, kas atmes antrojo angelo žinę ir nesutiks pripažinti, kad nusisukusios nuo Dievo bažnyčios krito ir niekada nebepakils, priims žvėrie ženklą ir dėl to turės gerti Dievo įniršio vyno. Pirma neganda kaip tik ištinka tuos, kurie atmetė trečiojo angelo žinę. Vadinasi, negandos bus išlietos po to, kai bus baigta skelbti trečiojo angelo žinę. Ant tų, kas ją atmes, bus išlieta pirmojo neganda. Vadinasi, 7 negandos negalėjo būti išlietos praeityje, kaip kai kas mano, juk dar tebeskamba visų trijų angelų žinios.
Tai nebus kažkokie simboliniai veiksmai, o tikri įvykiai, kad buvo ir Egipte. Žmonės apnils bjaurios ir skaudžios votis, panašios į raupsus. Jos bus ne visoje žemėje iš karto, bet netikėtai atsiras atskirose vietose, bet apie tai bus žinoma visur. Ši neganda palies visus, kas atmetė Dievo žinę ir priėmė žievės ženklą. Dievo vaikams tai bus ženklas, kad baigėsi malonės metas. Po to seka antra neganda. Antrasis išpylė savo dubenį jūron, ji tapo jį numirėlio kraujas ir visi gyvūnai jūroje išgaišo. Ši neganda panašiai pirmą bausmę Egipte. Jei pirmoji neganda palietė tiesiog į žmonės, tai antrasis dubuo išlėjamas į jūrą. Kalbama ne apie konkrečią jūrą, o apie didelius vandens telkinius, jūras ir vandenynus, kurie yra labai svarbus žmonių gyvenimą ir tarptautinį susisiekimą ir prekybą įgalinantį priemonę, maisto ir kitų produktų šaltinis. Vanduo jūrose ir vandenynuose taps lyg numirėlio kraujas. Visa, kas gyva, žus. Daugelis šalių neteks maisto produktų, ypač nukentės tos šalis, kuriuose jūrų produktai užima didžiąją dalį. Nebebus galimos kelionės. Kils didelis chaosas. Daug šalių bus atskirtos nuo viso pasaulio. Daugybė neteisingų prekybinių sandorių buvo sudaryta pasinaudojant jūrų keliais. Daug karų vyksta jūrose ir pasinaudojant jomis. Galima sakyti, kad pasaulio galingieji geria žemės kraują. Kiek žmonių pražuvo dėl jų kaltės. Ketvirta eilutė. Trečiasis išlėjo savo dubenį į upes ir vandens šaltinius. Ir jie pavirto krauju. Penkta eilutė. Ir išgirdau vandenų angelą sakant, teisus tu, kuris esi ir buvai, šventasis, kad taip nusprendėjai. Šešta eilutė. Jie pralėjo šventų ir pranašų kraują, todėl duodė jiems gerti kraują. Jie to verti. Septinta eilutė. Aš dar išgirdau aukurą kalbant, taip visa gali viešpatė Dieve, tavo nuosprendžiai tikri ir teisingi. Negandos seka viena po kitos. Iš pradžių dauguma žmonių žemėje gauna baises votis, kurios juos kankins. Nemirę nuo šios negandos matys, kas vyksta jūros ir vandenynuose, o po to susidurs su trečia neganda. Kodėl jūros ir vandenynai skiriami nuo upių ir vandens šaltinių? Bibliniais laikais jūros ir vandens šaltiniai reiškia vandens telkinius, kurių vanduo buvo naudojami kasdieniniams žmonių reikmėms, tai yra gėrimui, pasėlių laistymui, prausimuisi. Senais laikais tai buvo upės šuliniai, šiais laikais tai ir vandentiekiai gruntiniai vandenys. Šios negandos palies tik neteisiuosius. Dievo vaikams pažadėta, kad jie turės vandens ir duonos. Gali būti, kad juos aprūpins Dievo angelai. Daugelis tame tarpe ir neteisėjai supras, kad prasidėjo Dievo bausmės. Jonas išgirdo vandenų angelo balsą. Kas tai? Septintame apreiškimo knygos skyriuje parodyti keturi angelai, laikantis keturis vėjus. Keturioliktame skyriuje matome angelą, turinti valdžią ugnį. Tai angelai, kuriems Dievas nurodo atlikti vieną ar kitą užduotį. Čia kalbama apie angelą, kuriam pavesta išlieti trečią rūstybės dubenį į upes ir vandens šaltinius. Manoma, kad ši neganda bus išlieta po to, kai Dievo vaikams bus paskelbtas mirties nuosprendis, jie bus atokiai nuo kitų žmonių. Vos tik prasidės pirma neganda, teisėjai turi nedelsiant palikti savo namus. Elena White rašė, kad dekretas apie mirties nuosprendį bus paskelbtas antros ir trečios negandos išleimo periodu. Dalis Dievo vaikų tada bus kalėjimuose, požemiuose ir panašiai, o kita dalis bus priverstas slapstytis. Angelas paaiškina, kodėl ši neganda išleima. Dėl to, kad neteisėjai pralėjo teisiųjų bei pranašų kraują, parašyta, kad jie to verti. Kadangi kalbama apie paskutinę žemės gyventojų kartą, o tuo metu Dievo vaikai jau yra užantspauduoti ir niekas iš jų nebežus, apie kokį kraujo praliejimą kalbama. Dievas nori parodyti, kad už ketinimą baudžiama taip pat kaip ir už patį veiksmą. Bus teisime ne tik už konkretų veiksmą, bet ir už mintis, ketinimus bei troškimus. Kai bus paskelbtas dekretas apie mirties nuosprendį Dievo vaikams, neteisėjimsis visų priemonių, kad sunaikinti Dievo vaikus. Tai bus jų širdžių troškimas, todėl jie bus Dievo baudžiami, tarsi iš tikrųjų būtų pralėję Dievo šventųjų kraują. Jugoslavijoje, pavyzdžiui, miesto bombardavimas buvo pavadintas humanitarinė intervencija. Tas pat vyksta ir Irake ir kitose šalise, prisidegiant demokratijos įkūrimo
ir kitokių laisvių lozungai. Žvėris visada troško ir trokšta žudyti ir naikinti, todėl dekretas apie mirties nuosprendį tikriausiai bus pavadintas kovos su terorizmu priemonė, kad suteiktų žmonėms saugumo viltį. Dievo žmonės bus pripažinti kaltais dėl visų pasaulyje vykstančių nelaimų, ligų, nusikaltimų, todėl kad palenkti Dievą reikia juos sunaikinti. Jeigu Dievas leistų, jie tikrai tai padarytų. Jeigu dabar Dievas atsitrauktų, demonai žmonės sudraskytų į gabalėlius. Pranašai sako, kad laikų pabaigoje, kad Dievo malonė bus atitraukta nuo žemės, daugelis žmonių bus tarsi demonai. Šis pasaulis nevykdo Dievo valios, juo manipuliuoja tie, kas turi valdžią, jų mintise troškimas pralieti šventų ir pranašų kraują. Labai svarbu įvertinti, ar mūsų mintis sutampa su darbais, ar tai atitinka Dievo valią. Jėzus sakė, laiminkite savo persekiotojus, laiminkite ir nekeikite, Romiečiams 12 skyriaus 14 eilutė. Laiminkite tuos, kurie jūs keikia ir melskite už savo niekintojus, Luko 6 skyriaus 28 eilutė. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęs priešą, o aš jums sakau, mylėkite savo priešus ir melskite už savo persekiotojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Jis juk leidžia savo saulėje tekėti blogiesiems ir geriesiems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, tai kokį atlygį gausite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik tai savo brolius, tai kuogi viršijate kitus? Argi to nedaro ir pagonis? Taigi būkite tokie tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Mato 5 skyriaus nuo 44 iki 48 eilutės. Apaštalas Petras liepia, neatsilyginkite piktų už piktą ar keiksmų už keiksmą, bet priešingai laiminkite, nes ir patys esate pašaukti paveldėti palaiminimo. 1 Petro laiškas 3 skyriaus 9 eilutė. Labai svarbu įvertinti, ar mūsų mintis sutampa su darbais ir ar tai atitinka Dievo valią. Turime kontroliuoti savo mintis, norus ir elgesį, kad jie derintų su tarpusavyje ir atitiktų Dievo duotą etaloną. Ateina metas išlieti ketvirtą Dievo rūstybės dubenį. 8 eilutė. Ketvirtasis išpylė savo dubenį saulę ir jai buvo leistas svilinti žmonės ugnimi. 9 eilutė. Žmonės degino baisi kaitra, o jie keikė vardą Dievo, kuris turi valdžią šitoms negandoms. Jie nesivertė ir neteikė jam pagarbos. Matome, kai baisu bus tai, kas vyksta žemėje. Dievo vaikai visą tai matys. Kiekviena sekanti neganda didina kentėjimus. Po pirmos negandos žmonių kraujas bus apnuodytas pulingų vočių. Jūroms ir vandenynams pavirtusi numirėlių kraują nebeliks galimybės gauti situaciją palengvinančių priemonių. Be to jos kankins troškulys, nes nebus geriamo vandens. Tai paskatins ligų protrūkį, galiausiai jos jums vilinti saulė, o pagalbos nėra. Nežiūrinti visą tai, dar yra gyvų žmonių. Dievas nori, kad jie pamatytų ir suvoktų, ką jie darė. Šiandien žmonės gyvena savo malonumui ir nedėkoja Dievui už tai, ką jie turi. Kas bus, kai jie viso to neteks? Jie keiks Dievo vardą. Vadinasi, kai bus išlieta ketvirta neganda, žmonės supras, kas juos baudžia, kad Dievas turi galę tai nutraukti. Jie tai daro, nes neatgailavo už savo nuodėmes. Iš vienos pusės jau nebegali atgailauti, nes ir jie priėmė žvėries antpuotą ir jiems malonės durys susidarė. Iš kitos pusės, tarp jų bus ir tokių, kurie lankė pamaldas, meldėsi, manė, kad garbina Dievą, bet tai nebuvo tikras šlovinimas, neįtikintis Dievui garbės. Kepinanti saulė sukels sausrą, neliks maisto, bus baisus badas. Tie, kurie teigė, kad Dievo nėra, pamatys, kad kaip jie klydo. Ateina metas penktajai negandai. 10 eilutė. Penktasis išpylė savo dubenį ant žvėries sosto ir jo karalystė paskendo tamsoje, o žmonės krimto savo liežuvius iš skausmo. 11 eilutė. Jie piktžodžiavo dangaus Dievui dėl savo sopulių ir vočių, bet nenusigrėžė nuo savo darbų. Nurodama konkreti negandos išleimo vieta žvėries sostas. Jau žinome, kad žvėris yra katalikų bažnyčia kaip sistema, o jo sostas Vatikanas.
Negana paliečia ne tik žvėries sostą, bet ir jo karalystę, tuos, kurie jį garbina. Ši neganda tiesiogiai palies visus, kurie tuo metu laikys save katalikais. Taigi pats dubuo išliejamas ant sostų centro, o visi jo pavaldiniai taip pat patiria negandos poveikį. Prisiminkime Egipto negandas. Devintoji neganda ten taip pat pasireiškia tamsa. Po jo sekė Egipto pirmagimių išžudimas. Tamsa buvo tokia tiršta, kad žmonės nieko nematė be ištiesta ranka. Žemės istorijoje buvo dar viena panaši situacija. Tai saulės užtemimas, kuris vyko 1780 m. gegužės 19 dieną Amerikoje. Vidudienį buvo taip tamsu, kad žmonės be žvakių negalėjo žiūrėti laikrodžių rodiklių, nei pietauti, nei atlikti namų ruošos. Jėzus kalbėjo, kad tai bus vienas iš jo antrojo ateimo ženklų. Bus panaši situacija išliejus penktą negandą. Tamsai tako šalti, nes jis paslėps saulę. Kai bus įmanoma iškesti staigų kontrastą, alinantį karštį pakeis nepakeliamas šaltis. O kad šie nelaimėliai būtų panorėję įsigilinti Dievo žodį ir priimti jo perspėjimus, jie būtų išvengę baisių kančių. Kad dar yra likę žmonių kenčiančių ir nuo pirmosios negandos, patvirtina žodžiai. Jie piktžodžiavo dangaus Dievui dėl savo sopulių ir vočių. Bus žmonių, kurie iškes visas negandas, o Jėzaus atėjimo metu jie slėpsis nuo jo pykčio. Sakoma, kad žmonės piktžodžiaus Dievui dėl savo sopulių ir vočių. Vadinasi, penktosios negandos išlėjimo metu dar gyvens žmonės, nukentėję nuo pirmosios negandos. Nuo pirmos negandos numirs ne visi, kai kurie išgyvens patirdami kentėjimus. Iš to suprantame, kad visos negandos klius vienai žmonių kartai, tai netruks ilgą laiką. Ellen White tikėjo, tai gali užimti nedaug laiko, nedaugiau nei pusmetį. Daugelis žmonių patirs visų septynių negandų baisumus. Šėtonas skatina žvelgti šventąjį raštą tik simbolinę prasme, todėl žmonės nebemato jame realybės, tikrų įvykių ir nekreipia dėmesio į perspėjimus. Jis nukreipia dėmesį atskirus tekstus, neleisdamas matyti visumos. Žmonės sako, kad jie nenori būti tarp 144 tūkstančių, nes jiems per sunku bus atlaikyti visus sunkumus ir baisumus. Jie geriau sutiktų numirti iki negandų išlėjimo, kad būtų tarp daugybės išgelbėtų. Bet jeigu nesistengti pakliūti tarp 144 tūkstančių, galima nepakliūti ir tarp kitų išgelbėtųjų. Todėl turime tam ruošti siekti aukščiausio apdovanojimo. 12. Eilutė. Šeštasis išlėjo savo dūmenį į didžiąją Eufrato upę ir jos vanduo išdžiūvo, kad pasidarytų kelias karaliams iš Saulėtikio šalies. 13. Eilutė. Tada aš pamačiau iš slibino nasrų, iš žvėries nukio ir iš melagingo pranašo brunos išeinant tris netirasias dvasias tartų merles. 14. Eilutė. O tai yra demonų dvasios, daročios ženklus. Jos iškeliauja pas viso pasaulio karalius, kad juos suburtų didžiosios visagalio Dievo dienos kovai. 15. Eilutė. Štai aš ateinu kaip vagis. Palaimintas, kas budi ir sergi savo drabužius, kad netektų vaikščioti nuogam ir žmonės nepamatytų jo gėdos. 16. Eilutė. Jo subūrė jos į vietovę, kuri hebraiškai vadinasi Armagedonas. Ką reiškia Eufrato upė? Apie tai Biblijos tyrinėtojų nuomonės išsiskiria. Vieni mano, kad tai tikra Eufrato upė, kiti, kad tai tautos, gyvenančios tarp Tigro ir Eufrato upių. Adventistų pionierius Surijas Smitas pritarė antrajai nuomonei. Jis tikėjo, kad šiuo atveju tai yra simbolis, reiškiantis tautas, gyvenančias Eufrato upės baseine. Urijas Smitas pateikė tris priežastis, dėl kurių čia nurodytas Eufratas negali būti tikrasis Eufratas. Kodėl reikėjo išdžiovinti Eufrato upę? Kad paruošti kelią karaliams iš rytų. Prisiminkime, kad kalbama apie paskutinio meto negandas po malonės durų uždarimo. Ketvirtos negandos metu kepinusi saulė išdžiovino visus vandens šaltinius. Tai negalėjo nepaliesti ir Eufrato upės. Vadinasi, kai bus išlieta šeštoji neganda, Eufrato upė jau bus išdžiūvusi. Be to Eufrato upė niekada netrukdė žygiuoti armijai. Ši upė tekėjo per Babilono centrą, kad užimtų Babiloną, kiras nukreipė Eufrato vagą. Kita priežastis ta, kad išdžiovinus Eufratą išdžiūtų ir Tigro upė. Abi šios upės tekėjo dar Edeno sode,
Jos abi išteka šiuolaikinės Armėnijos teritorijoje Ararato kalnuose ir teka labai arti viena kitos. Taigi Eufratas čia nekeičia pačios upės, nereiškia pačios upės. Tai simbolis valdžios esančios Eufrato baseine. Ūrija Smitas manė, kad tai Osmanų arba Turkų imperija. Kodėl? Senajame testamente žodis Eufratas visada reiškia konkrečią upę. Naujajame testamente žodis Eufratas sutinkamas tik du kartus ir tik apreiškimo knygoje, 9 ir 16 skyriuose. Apreiškimo 9 skyriaus 14 eilutėje kalbama apie šeštą trimitą. Prisiminkime, ir sutrimitavo šeštasis angelas, aš išgirdau balsą nuo keturių ragų auksinio aukuro, stovinčio Dievo akivaizdoje. Jis įsakė šeštajam angelui, turinčiam trimitą, paleisk keturis angelus, kurie yra surišti prie didžiosios Eufrato upės. 9 skyriuje trimitai skelbia Dievo teismus, puolusiai krikščionių bažnyčiai. Šeštasis trimitas reiškia teismą puolusiai Rytų Romos imperijai. Keturi angelai reiškia keturis Osmanų imperijos sultonatus, kurie buvo išsidėstę Eufrato upės rytyje. Jų centrai buvo Alepo miestas dabartinėje Sirijos teritorijoje, Ikonija Mažojoje Azijoje, Damaskas Pietų Sirijoje ir Bagdadas Irake. Jeigu 9 skyriuje Eufratas reiškia Osmanų imperijos teritoriją, tai logiška būtų manyti, kad 16 skyriuje jis taip pat reiškia Osmanų arba Turkų imperiją. Matome, kad po šešto dubens išliejimo ant Eufrato jame išdžiūsta vanduo. Tai turėtų reikšti Osmanų imperijos skilimą. Žinome, kad Osmanų imperija iširo 1840 metais, kurie Smitas apreiškimo knygos komentarus parašė 1867 metais. Iš tikrųjų, 1840 metais Osmanų imperija nesuskilo, ji tik neteko nepriklausomybės. 1867 metais ji dar išlaikė savo teritoriją. Tada Sirijos sultonatui dar priklausė Izraelis. Šeštajam angelui išliejus dūmenį vanduo išdžiuvo, tai reiškia, kad imperija liovėsi egzistuoti. Smito laikais Osmanų imperija teritoriškai dar egzistavo ir imo procesas dar tik buvo prasidėjęs. Mūsų laikais iš Turkijos imperijos likusi tik Turkija, ji nustos egzistuoti, kai bus išlieta šešta neganda. Ilgą laiką Turkija neturėjo galios, bet ji palaipsniui kyla. Ji pretenduoja į Sirijos teritoriją, ji nori atkurti buvusią imperiją. Turkija neteks savo politinės valstybinės galios, kai bus išlietas šeštas dubuo. Danieliaus knygos 11 skyriaus pabaigoje pavaizduotus įvykius, kurie Smitas taip pat priskiria Turkijai. Eufrato upė išdžiovinama, kad valstybių iš rytų armija galėtų nužygiuoti į vietą vadinamą Harmagedonu. Ši teritorija tam trukdo. Tie, kurie nesutinka su Ūrijos Smito aiškinimu, nelaiko Turkijos rimta jėga. Kad Turkija gali sutrukdyti armijai patekti į Izraelį, Magedonas kaip gali sutrukdyti armijai patekti į Izraelį, Magedonas lėmė. Danieliaus 11 skyriaus 45 eilutėje rašoma. Savo rūmų palapines įstatysis tarp jūros ir garbingo šventojo kalno, tačiau gaus galą ir nebus kas jam padėtų. Jūra tai viduržėmė jūra, o garbingas šventasis kalnas Jeruzalė. Turkija turi pasistatyti palapines Jeruzalėje, bet gaus galą. Ūrija Smitas tikėjo, kad bus laikas, kada Turkija užims Jeruzalę ir labai trumpam laikui ten įsitvirtins, padarydama Jeruzalę savo sostinę. Ji trukdys armijai iš rytų patekti į Magedono slėnį. Tada bus išlietas šeštas dubuo. Ar šis aiškinimas teisingas parodys ateitis? Musulmonai save laiko Abromo pirmagimio sūnaus Ezavo palikuonimis, todėl siekia valdyti Izraelį. Tarp šių tautų vyksta nuolatinė kova dėl dvasinio pirmagimo. Šetonas pastoviai kursto trinti, kad sukeltų karus ir propaguotų savo institutą popiežyje. Visi šie konfliktai kontroliuojami. Analogiška situacija Ukrainoje. Nors Tarybų sąjungoje iširo, daugelis jaučia jai nostalgiją. Atsiranda noras visą tai atkurti. Turkija taip pat buvo galinga imperija. Jie tai prisimena ir svajoja susigražinti tų laikų didybę. Internetiniame Lietuvos žinių puslapyje radau šių metų sausio 29 straipsnį apie Turkiją. Štai kas jame rašoma.
Nuo tada, kai Turkijai vadovauja prezidentas Recepas Tayyipas Erdoganas, kurio teisingumo ir plėtros partija turi islamistinių šaknų, religija šalyje tapo itin svarbiu užsienio politikos instrumentu. Nuo Lotynų Amerikos iki už Zacharijo Afrikos valstybių Turkija stato mečetes, finansuoja religinį švietimą, atkuria Osmanų imperijos paveldo objektus ir taip reklamuoja savo unikalų lyderystės islamo pasaulyje pobūdį. Apie tai žurnale Foreign Affairs rašo Turkijos ekspertė Gonul Tol. Valstybės institucijos ir pilietinės visuomenės organizacijos, kurios užsiima religijos klaida, sunito pakraipos islamą jungia su turkišku nacionalizmu. Todėl kartu su religinio mokymo programa skatinamas domėjimasis turkų kalba ir kultūra. Šią politiką vykdančių asmenų įsitikinimu Turkija, kaip Osmanų imperijos paveldėtoja, yra paskutinė islamo tvirtovė ir natūrali musulmonų civilizacijos atgimimo lyderė. Turkija ne vienintelė vidurio rytų regiono galybė, kuri siekdama hegemonijos naudojasi religiją. Iranas ir Saudo Arabija irgi finansuoja įvairias organizacijas bei mečetes ir taip skleidžia savo islamo versiją. Tačiau Turkija islamą siekia pristatyti kaip labiau tolerantišką alternatyvą Saudo Arabijos vahabizmui, todėl tinkamesnė lyderiauti regione. Turkijoje dominuojanti Hanafi mokykla, priešingai nei konservatyvi Hanbali islamo teisės mokykla, kuria grindžiamas vahabizmas, yra relatyvi, liberali ir suteikia daugiau laisvės interpretuojant religinę teisę. Tačiau šalies religinėje diplomatijoje atsispindintis nacionalistinis atspalvis gali būti kliuvinys jo sėkmei. Jau dabar tai erzina tiek Europos valstybės, kurios Turkijos veiksmus laiko skaldančiais ir kenkiančiais turkų kilmės imigrantų integracijai, tiek vidurio rytų šalis šios išvelgia imperialistinės Ankaros intencijas. Mečiečių diplomatija viena matomiausių priemonių, kuriomis Turkija skleidžia savąją islamo versiją. Tai didžiulių mečečių statybos visame pasaulyje. 2015 metais Erdoganas vieną jų atidarė Albanijos sostinėje Tiranoje. 2016 pavasarį prezidentas dalyvavo Amerikos Dianet mečetės ir kultūros centro Merilando valstijoje atidarimo ceremonijoje. Praėjusiu metu rugsėjį jis Vokietijos mieste Kelne, kuriame gyvena didelė turkų bendruomenė, atidarė vieną didžiausių mečečių Europoje. Turkija taip pat turi planų statyti maldos namus Rumunijoje, Kuboje ir Venezueloje. Ankara šios projektus remia per Dianet fondą, kurį valdo šalies religinių reikalų direktoriatas. Pastaroji institucija buvo įkurta 1924 metais iširus Osmanų imperijai ir atsiradus moderniai Turkijos valstybei. Jos tikslas – skleisti sekularizuotą islamo versiją. Pačioje Turkijoje be mečečių statybos ir jų išlaikymo Dianet taip pat siūlo į visuomenį į religinį švietimą, interpretuoja islamo normas ir rašo pamokslus, kurie kiekvieną penktadienį skaitomi visose šalies mečetėse. Iki praėjusio amžiaus 9-ojo dešimtmečio Dianet nevaidino didelio vaidmens už Turkijos sienų, tačiau po 1980 metų karinio perversmo, kai daug turkų išvyko į užsienį, tiek islamistinės, tiek kairiųjų organizacijos ėmė įgyti įtakos tarp turkų imigrantų bendruomenių vakarų Europoje. Karinė valdžia, siekdama su jomis konkuruoti, perkelė Dianet veiklą į Europą. Teisingumo ir plėtros partija ne tik išplėtė Dianet tarptautinę misiją, bet ir pavertė ją partijos politinės bei ideologinės darbotvarkės instrumentu. Nuo 2010 metų tai, kas anksčiau buvo pusiau nepriklausoma institucija, tapo visiškai vyriausybės kontroliuojama įstaiga. Dabar Dianet fondas veikia visame pasaulyje, pradedant Lotynų Ameriką ir baigiant Aziją. Jų siūlo religinės paslaugos musulmonų bendruomenėms, organizuoja hadžo piligriminės keliones, rengia dvasininkus, leidžia knygas ir verčia Koraną į vietinės kalbas. Taip pat skiria stipendijas studentams iš kitų valstybių religijai Turkijoje studijuoti. Osmanų paveldo priežiūra Dianet fondas nėra vienintelis Turkijos minkštosios galios instrumentas. Kita valstybinė institucija – Turkijos bendradarbiavimo ir koordinavimo agentūra į valdžią atėjus Teisingumo ir plėtros partijai taip pat smarkiai išplėtė savo vaidmenį tarptautinėje arenoje.
Ji atsakinga už Osmanų paveldo objektų ir vietų atstatymą, tarp jų dešimčių monumentų Balkanuose, žymaus Osmanų poeto Gulo Babos mauzoliejaus Vengrijoje, Turgaus Irako mieste Kirke ir konsulato pastato Etiopijoje atkūrimą. Humanitarinės nevyriausybinės organizacijos, turinčios islamišką atspalvį, irgi didina Turkijos įtaką Vidurio Rytų ir Afrikos teritorijose, kurios anksčiau priklausė Osmanų imperijai. Jos siūlo humanitarinę pagalbą, prisideda prie infrastruktūros kūrimo. Daug aukšto rango teisingumo ir plėtros partijos pareigūnų palaiko artimus ryšius su šiomis organizacijomis, o jų vadovai laiko save svarbiais Turkijos užsienio politikos veikėjais ir dažnai primena Turkijos atsakomybę buvusiose Osmanų imperijos žemėse bei šalies kaip islamo civilizacijos lyderės vaidmenį. Niekur kitur Turkijos religinė diplomatija nebuvo tokia veiksminga kaip Somalija. 2011 m. rugpjūtį negailestingo bado, kurį vakarų žiniasklaida iš esmės ignoravo įkarštyje, Erdoganas su vyriausybės nariais, nevyriausybinių organizacijų vadovais, verslininkais, žurnalistais ir garsenybėmis apsilankė viduje perkeltų asmenų stovykloje Mogadiše. Vizitas įvyko per Ramadaną, tad Erdogano žinia buvo aiški – Turkija nepaliks musulmonų brolių ir seserų bėdoje. Nuo tada Ankara suteikė Somalijai daugiau kaip 1 milijardo dolerių paramos. Turkijos bendrovė valdo Mogadišo oro uostą, o Turkish Airlines yra vienintelė ten skraidanti tarptautinė oro linijų kompanija. Diyanet fondas ir kitos islamiškos organizacijos turi Somaliją savo didžiausią užsienio karinę bazę. Turkiško stiliaus religinis švietimas populiarus ir kitose Afrikos valstybėse, pavyzdžiui, Etiopijoje, Ganoje, Nigerijoje, Nigerijoje. Vidurio rytuose sunkiau dėl istorinio priešiškumo, vidurio rytuose netai palankiai žvelgiama į Turkijos religinę diplomatiją kaip Afrikoje. Daug arabų šalių, kurios kadaise buvo valdomos Osmanų imperijos, vis dar nepatikliai vertina Turkiją kaip imperinę galybę. Savo ruoštų nemažai turkų arabų valstybės laiko išdavikėmis, nes jos per pirmąjį pasaulinį karą stojo į Britų pusę prieš Osmanų imperiją. 2002 metais ir valdžia atėjus Teisingumo ir plėtros partijai priešiškumas pamažu pradėjo užleisti vietą kultūriniam suartėjimui. Partija, siekdama padidinti savo minkštąją galią vidurio rytuose, iš pradžių pasigliovė ryšiai su musulmonų brolyje, kuri ideologiškai labai artima Teisingumo ir plėtros partijai. Nors ir neturi skyriaus Turkijoje. 21 amžiaus pradžioje su Teisingumo ir plėtros partija susijusios religinės organizacijos stiprino ryšius su brolyje. Jos Stambule organizavo konferencijas apie musulmonų pasaulio ateitį, taip pavesdamas miestą musulmonų brolyje svarbių centrų. Kataro remiamas televizijos naujienų kanalas Al Jazeera irgi pradėjo skleisti Turkijos kaip pavyzdinės musulmonų valstybės įvaizdį. Tačiau po arabų pavasario vidurį rytai tapo bene skeptiškiausių regionų Turkijos lyderystės požiūrių. Tai, kad šalis įsivėlė į karą Sirijoje ir posūkis į autoritarizmą, sugriovė jos įvaizdį gretimose valstybėse. Be to, musulmonų brolyje, kurią Turkija labai pasikliauja įgyvendinama savo tikslus, Egipte, Jungtinėse Arabų Emiratuose ir Saudo Arabijoje buvo paskelbta teroristinė grupuotė. Turkijos intensyvėjanti nacionalistinė retorika ir dažnos nuorodos į osmanišką praeitį erzina Egipto ir Egipto režimus. Jie po religinę diplomatijos uždangą mato imperialistinės ambicijas. Europos valstybėms taip pat kelia nerimą Turkijos religinė veikla. Erdoganas per dieną sugebėjo išplėsti savo įtaką tarp turkų diasporos visoje Europoje. Diyanet fondas moka algas iš Turkijos siunčiamiems imamams ir griežtai kontroliuoja, kad jie, kai jie skelbia tikintiesiems. Kiekvieno penktadienio pamokslai yra tokie pat, kokie skamba Turkijoje. Tai verčia nerimauti Europos valstybių pareigūnus, nes Turkijos kišimasis į imigrantų religinį gyvenimą trukdo sėkmingą jų integracijai. Turkijos religinė diplomatija nebuvo itin sėkminga vidurio rytuose ir dabar sulaukė neigiamos reakcijos Europoje, tačiau kol šalį valdys islamistinių šaknų turinti partiją, tol Ankara tikėtina vykdys užsienio politiką, kurioje religija vaidina didžiulį vaidmenį. Vis dėlto ateityje Turkijai gali būti daug sunkiau skleisti savo religinį modelį, nes visame pasaulyje
stiprėja nacionalistinės jėgos. Šetonas visą tai kursto, kad nukreipti dėmesį nuo popiežijos ir ją iškelti į pirmą vietą pasaulyje. Kaip toliau klostysis įvykiai, galima tik prognozuoti. Kiekvienas gali turėti savo nuomenę. Turime viską analizuoti ir daryti savo išvedas. Įvyks tai, ką yra numatęs Dievas. Juk apie 1960-uosius niekas negalėjo neįsivaizduoti, kad žlugs Tarybų sąjunga. 80-ųjų pabaigoje kai kas ėmė bejoti jos ilgų egzistavimų, o 90-aisiais visi pamatė, kad ji nėra nesugriaunama. Pirmaisiais smuikais pasaulio istorijoje šiandien groja Vatikanas ir Jungtinės Amerikos valstijos. Į juos turime atkreipti savo dėmesį, jie išpildys pranašystės. Niekas labiau nebruka religijos ir nesibrauna į svetimus žemynus ir kultūras taip kaip Vatikanas. Jie tam turi užtektinai pinigų. Pats Holivudas jiems tarnauja. Visas vakarų pasaulis su savo blizgučiais tarnauja Vatikano misijai, nes visas vakarų pasaulis ir yra Vatikano produktas. Niekas nepasikeitė nuo viduramžių ir nuo kryžiaus žygių laikų, kai Marienburgo pilį plūdo riteriai ir kaliniai iš visos Europos užsitarnauti vietos danguje, žudydami pagonis ir tikruosius krikščionis. Už visų šių įvykių stovi demonų dvasios, jos išeina iš slibino, žvėries ir melagingo pranašo. Nasrų, slibinas tai pagonybė, žvėris popiežyje, melagingasis pranašas, puolęs protestantizmas. Demonų dvasios rodė ženklus, kad pritrauktų visų žemės karalių dėmesį. Jų tikslas – visus įtraukti į šį konfliktą. Ne viena šalis neišvengs šio konflikto. Patriotizmas nėra dieviškas jausmas. Jėzuje Kristuje nėra nei judėjo, nei barbono, nei skito. Jėzus nedalijo žmonių pagal tautybę. Dievo vaikų tėvynė yra danguje, žemė – laikiniai jų namai. Abraomas save vadino pakeleiviu ir ateiviu šioje žemėje. Tai, kad mes gimėme konkrečioje šalyje, yra Dievo valia. Mes čia taip pat pakeleiviai ir ateiviai. Mūsų užduotis – išsiugdyti tobulą charakterį, pasiruošti grįžimui į tikrąją savo tėvynę. Slibina žvėris ir melagingas pranašai – tai Babelės dalis. Demonų dvasių ženklai ir stebuklai – tai šio laikinio spiritizmo pasireiškimas. Turime būti labai dėmesingi. Šeštosios negandos metu demonų dvasios rinks visus karalius visagalio Dievo dienos kovai. Kova įvyks, kai bus išlieta septinta neganda. Šeštosios negandos metu vyks paruošimieji darbai, bus šalinamos kliūtis, trukdančios susirinkti į šią kovą. Jėzus Kristus sako, štai aš ateinu kaip vagis. Vagis visada ateina netikėtai, kas nebudės ir nesaugo savo drabužių, Jėzus tiem ateis netikėtai. Kur vyksta paskutinis mūšis? Parašyta, jo subūrė juos į vietovę, kuri hebrajiškai vadinasi Harmagedonas. Žodis Harmagedonas reiškia Migido kalną arba kalnus. Jeigu pažiūrėtume į Senojo testamento laikų Izraelio žemėlapį, rastume Karmelio kalną. Tarp Karmelio kalno ir Izraelio buvo senas pagonių miestas Megidas. Netoliese tekėjo Kišono upė, kurijas mitas manė, kad prie Megido miesto esančiame slėnyje vyks paskutinis susirėmimas, tai bus realus mūšis. Izraelio tauta tik vieną dievą, musulmonai taip pat tik vieną dievą. Kai kurie Biblijos tyrinėtojai mano, kad Harmagedono mūšį ves žmonės tikintis trejybę. Gali būti, kad tikintis vienu dievu, o tai gali būti ir Turkija, priešinsis šioms jėgoms, juk religiniai nesutarimai yra beveik visų karų priežastis. Megido slėnis yra tarp kalnų, šiuo metu tai labai derlingas slėnis. Taigi šeštojo dubens išlėjimas pasiruošimas paskutiniams įvykiams prieš pat Jėzaus ateimą. Bus panaikinta kliūtis Turkija ir viso pasaulio karaliai susirinks į Megido slėnį Izraelyje paskutiniam mūšiui. Ar tai bus iš tikrųjų, nežinome. Tokiu atveju ir visi Dievo vaikai turėtų susirinkti vieną vietą Megido slėnį. Ellen White su tuo nesutiko, sakydama, kad Izraelis nebevaidina tokio vaidmens, koks buvo Senojo testamento laikais. Reikėtų žinoti priežastį, kad Dievo vaikai turi ten susirinkti. Juk tiek Dievo vaikai, tiek neteisėjų šiuo metu yra išsibarstę po visą žemės rutulį. Ellen White vyras Jamesas White'as manė, kad paskutinis mūšis bus dvasinis mūšis tarp Kristaus ir Šetono. Tam pritarė šio laikiniai adventistai. Galbūt čia pravesta paralelė paskutinė mūšį, kuris vyks pasibaigus tūkstančių metų.
Jis iš tikrųjų vyks visiems susirinkus vienoje vietoje. Šiame skyriuje kalbama, kad susirinks karaliai, armijos. Tai labai panašu į trečią pasaulinį karą, kuris mezgasi Sirijoje. Iš vienos pusės nuo jos Amerika ir Anglija, iš kitos Rusija ir Iranas. Bet kokiu atveju šis konfliktas turės dvasinę prasmę. Tai paveiks visų žmonių sąmonę ir įtakos apsisprendimą. Bus formuojamas tam tikras požiūris, religinės nuostatos, kas paskatins daugelį priimti neigiamą nusistatymą prieš tikruosius Jėzaus pasiekėjus. Šie pamąstymai tai paskatinimas studijuoti apreiškimus, analizuoti, daryti išvadas. Tikiu, kad Dievas atskleis tiesą nuo širdiems tyrinėtojams. Septintoji negana parodo, kas vyks mūšio metu. 17 eilutė. Septintasis angelas išpylė savo dubenį į orą ir nuskambėjo iš šventyklos nustosto galingas balsas. Įvyko. Ir pasipylė žaibai, pasigirdo balsai, sudundėjo griaustiniai ir kilo baisus žemės drebėjimas, kokio nebūta, kiek žmonės žemėje gyvena. Toks markus buvo drebėjimas. 19 eilutė. Didysis miestas suskilo į tris dalis, o pagonių miestai sugriuvo. Dievas atsiminė didžiąją Babelę, kad jai duotų savo rūstybės ir įniršio vyno taurę. 20 eilutė. Ir pabėgo visos salos ir nebeliko kalnų. 21 eilutė. Ledo luitai kaip talentai krito iš dangaus ant žmonių. Žmonės keikė Dievą dėl ledo negandos, nes siaubinga buvo ši neganda. Čia atskleisti visi įvykiai, vyksiantis išdėjus 7 negandą. Po to iš karto seks antrasis Jėzaus Kristaus ateimas. Dievo tautai 7 neganda bus jų kančių pabaigos ženklas. Jos metu įvyks dalinis mirusiųjų prisikėlimas. Bus prikelti tie, kurie nešė trijų angelų žinę ir tie, kurie tyčiojasi iš Kristaus jo teismo ir nukryžiavimo metu, kad pamatytų galingą Jėzaus sugrįžimą ir suprastų, kaip baisiai jie apsiriko. Pirma neganda buvo išlieta ant žemės, ant jos gyventojų. Antra ir trečia negandos palietė jūras ir vandens šaltinius. Septinta neganda išliejama į orą. Jei pirmosios šešios negandos bus tam tikrose vietose, tai septintoji palies visą žemės rutulį. Biblijos tyrinėtojai mano, kad net pats oras bus mirtinas apnuodytas. Septintajam angelui išpylus savo dubenį iš šventyklos pasigirsta balsas įvyko. Kas kalba ir kam skirtas iš pranešimas? Naujajame testamente yra trys kartai, kada pasigirdęs balsas ištarė įvyko. Pirmą kartą tai skaitoma Jono 19 skyriaus 30 eilutėje. Paragavęs to vyno Jėzus tarė atlikta, kai kuriuose vertimuose tai verčiama įvyko, ir nuleidęs galvą atidavė dvasę. Šis Jėzaus išsireiškimas reiškia, kad auka paaukota ir pirma atpirkimo plano dalis atlikta. Antrą kartą šis išsireiškimas nuskamba išliejus septintąją negandą. Čia balsas skamba iš Dievo šventyklos, nuo sosto, jį ištarė Dievas tėvas. Tai reiškia, kad bedievystės slėpinys galutinai išaiškintas ir atskleista nusikalstama religinio pasaulinio susivienimo veikla, išaiškėja, kas yra kas. Trečią kartą tai randame apreiškimo knygos 21 skyriaus 5-6 eilutėse. O sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują ir sako, rašyk, nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Ir jis man atsakė, įvyko, aš esu alfa ir omega, pradžia ir pabaiga. Trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvojo vandens šaltinio. Tai kalba Dievas tėvas, tai reiškia, kad nuodėmė sunaikinta, žemė atkurta, išgelbėti jį tampa jos valdytojais. Atkurtas teisingumas ir atskleistas tikrasis dieviškojo, dangiškojo tėvo charakteris, kuris yra meilė ir kuris buvo iškreiptas ir apšmeištas sukilimo metu. Po Dievo žodžio seka žaibai, balsai, griaustiniai, galingas žemės drebėjimas. Kokie tai balsai? Graikiškame originale reiškia garsus ir triukšmus. Jonas šį išsireiškimą naudojo ne kartą. Apreiškimo knygos 4 skyriaus 5 eilutėje skaitėme. Nuo sosto skriejo žaibai, aidėjo balsai ir griaustiniai, septyni deglai liepsnojo priešais sostą, o tai yra septynios Dievo dvasios. Apreiškimo 8 skyriaus 5 eilutėje skaitome. Paskui angelas paėmė smilkytuvą, pripildė į aukurą žarijų ir sviedė į žemę. Ir sugriaudė griausmai, pakilo šauksmai, subliksėjo žaibai, sudrebėjo žemė. Apreiškimo 11 skyriaus 19 eilutėje ir atsidarė danguje Dievo šventykla. Ir pasirodė šventykloje jo sandoros skrynia, ir sušvitravo žaibai, nuskambėjo balsai ir griaustiniai,
kilo žemės drebėjimas ir pabiro baisi kruša. Visur šie garsai reiškia jėgą ir galybę. Septintos negandos atveju visų šių grėsmingų įvykių priežastimi bus Dievo balsas. Jį girdės tik Dievo vaikai, kiti girdės tik griausmus ir triukšmus, kaip kad buvo Jėzaus Kristaus gyvenimo žemėje metu, kada tėvas kalbėjo Jėzui. Žemės drebėjimas apims visą žemę, pabėgs visos salos, nebeliks kalnų. Tai bus globalinė katastrofa, kuri pakeis žemės veidą. Visur bus chaosas, iš dangaus ant žmonių kris didžiuliai talento dydžio ledo luitai. Talentas tai yra apie 26-35 kg. Šeštosios negandos metu visi karaliai buvo surinkti mūšiui Harmagedone. Prasideda septintoji neganda, apie jokį mūšį nekalbama. Vadinasi, Dievas neleis jam įvykti, kad apsaugotų savo tautą, jis išlies paskutinę negandą. Nors Dievo vaikai bus apsaugoti nuo šios negandos, jie matys visus tos baisumus. Parašyta, kad neteisėjai keiks Dievą dėl ledo negandos, kaip kad dar anksčiau, kai buvo išlieta ketvirta penkta neganda. Jie gyvendami taip pat keikė Dievą dėl savo bėdų ir nelaimių. Nedėkojo jam už viską, ką iš jo gavo, todėl ir atsidūrė tarp neteisiųjų. Išbandymai nepadaro žmogaus blogesniu. Tiesiog jų metu išaiškėja, koks jis yra iš tikrųjų. Dievo vaikai nesidžiaugs dėl to, kas nutiks neteisiesiems. Jie verks dėl jų. Tie, kurie džiaugiasi kitų nelaime, kurie trokšta, kad neteisėjai būtų amžinai kankinami, todėl nepriima tiesos apie tai, kad neegzistuoja ir neegzistuos amžinas pragaras, kurie pasiryžę užmušti kitaip mąstantį, neturi Dievo dvasios, jos valdo šetono dvasia. Bausti nėra įprasta Dievui, jis mėgsta pasigailėti. Dievas baus iš būtinybės, nes matys, kad tie žmonės niekada nebepasikeis. Jie nebūtų patenkinti dangaus karalystėje, keltų pykti ir sumaišti, nei patys būtų laimingi, nei kitiems leistų džiaugtis. Jėzus verkė dėl Jeruzalės, žinodamas, kad jis bus sugriauta, o vadinantis save krikščioniais džiaugiasi sakydami, tegu dega amžinai, jie to verti. Jie dar sako, kad yra tikėtis, myli Jėzų, nors masto, kalba ir elgiasi visiškai ne taip kaip Jėzus. Šetonas palaipsniui deda ant žmonių žvėries atvaizdą ir jie ima mąstyti kaip žvėris. Tai visus juos apjungs. Bet jeigu netgi didžiausias nusikaltelis atgailaus ir prašys Dievo atleidimo, nuoširdžiai trokšdamas išsivaduoti iš šetono gniaužtų, Dievas jo pasigailės, nes jo malonė beribė. Jis džiaugiasi kiekvieną, kas jį sugrįžusią sielą. Juk ir mes labiau džiaugiamės dėl pasveikusio iš sunkios ligos savo vaiko, nei dėl to, kuris niekada nesirgo. Tų, kurie patirs negandas, širdis liks akmeninės, jie nepripažins savo kalčių, bet dėl visko keiks Dievą. Fizinį žemės drebėjimą lydės dvasinis sukrėtimas. 16 skyriaus 19 eilutėje skaitome. Didysis miestas suskilo į tris dalis, o pagonių miestai sugriuvo. Dievas atsiminė didžiąją Babelę, kad jai būtų duotų savo rūstybės ir įniršio vyno taurę. Apreiškimo 18 skyriaus 10 eilutėje parašyta. Jie stovi iš tolo ir jos kentėjimų išgąsdinti įmanuoja. Vargas, vargas, didysis mieste Babelė, galingas mieste, per valandą įvyko tavo teismas. Tikrojo istorinio Babilono jau seniai nebėra. Kalbam apie dvasinį Babiloną arba Babelę, kuri per septintą negandą suskils į tris dalis, iš kurių susidėjo pagonybė, katalikybė ir puolusi protestantizmą. Tris melagingas sistemas, atitraukiančias tautas nuo dievų. Jos susijungė siekdamos klestėjimo, taikos ir saugumo. Kadangi ryšys tarp jų bus silpnas, beviršutiniškas, sąjunga net laikys sukrėtimo ir iširs. Be to kris pagonių miestai, tai politinės žemės valdžios, nepripažįstančios dievo. Kokia karinė technika neturi prasmės, jei nėra kas ją naudotųsi. Dievui atėmus gyvybės alsavimą ištukus, kurie ją valdo, technika tampa beverdi. Jėzaus ateimo metu neteisėjai šauks kalnams ir uoloms kristi ant jų, kad paslėptų nuo rūstybės, bet kalnai bus sugriuvę ir niekas jiems nebepagelbės. Dievas atsiminė didžiąją Babelę, kai jai duotų savo rūstybės ir įviešio vyno taurę. Septinta neganda supurtis tiek visą žemę, tiek melagingą religinę sistemą Babelę, bei visas nuo jos priklausomas politinės valdžias. Tada Dievo vaikai bus išlaisvinti iš kalėjimų, kad sutikti viešpatį ateinantį dangaus debesyse.
Šiandien mes turime išmokti visiškai pasitikėti viešpačiu, kad atėjus didžių kančių ir išmėginimų metui atsilaikytume, nebūtume sugniuždyti ir nepultume gilią depresiją, bet išliktume ištikimi Dievo įstatymui ir su džiaugsmu pasitikėtume Dievo išgelbėjimo pažadu. Viešpats perneš mus per visą tą siaubą. Jeigu mes šiandien neišmoksime nugalėti mažų galiakų, tai kada priešais tos milžinas galiakas, negalėsime jo įveikti taip, kaip įveikė Dovydas. Kiekvienam skirti savi išbandymai. Daugelį savo vaikų Dievas išbando per savo pačių ar artimųjų ligas, kitus per šeimyninės problemas, dar kitus per darbinius ir turtinius reikalus. Jis mato mūsų silpnasias puses ir per jas grūdina. Mes turime nuolat prašyti Dievo išminties, kad matytume, kad tai išbandymai ir stiprybės juos atlaikyti.